Turbūt neatsirastų tokių, kurie prieštaraus. Taisytis dantis, juolab protezuoti, kainuoja didžiulius pinigus. Ligonių kasos kai kurias paslaugas kompensuoja. Poliklinikoje išleistų mažiau, bet jei negali laukti, kol tau prieis eilė. Jei esi priverstas skubėti į privatų ortodonto kabinetą, o pinigų neturi. Vartojimo lizingo paslaugas ir kreditus teikianti bendrovė General Financing siūlo naują paslaugą Lietuvoje – gydymasi išsimokėtinai, vadinamąjį medlizingą. Patogu, ne tik kai reikia taisytis dantis. Medlizingu galima bus gauti medicinos paslaugas, kurios apima odontologijos paslaugas, visokius tyrimus, gydytojų konsultacijas, ar tai kažkokius gydymo būdus, taip pat įtraukiant ir operacijas, grožio ir estetinės chirurgijos operacijas. Kitas rytis tai yra sveikatinimo paslaugos, tai įvairios sveikatinimo priemonės, ar tai procedūros, sanatorijos paslaugos, taip pat ir medicininės prekės, tai yra ortopedijos, kažkokios priemonės, optikos priemonės ir kita. Geri akiniai, ortopedinės priemonės, plastinė operacija ar tiesiog poilsio savaitgalį sanatorijoje. Visa tai nuo šiol galima įsigyti išsimokėtinai. Medlizingu galite pasinaudoti, jei esate ne jaunesnis kaip 21 ir gražindami paskutinę įmoką būsite ne vyresnis kaip 70. Medlizingu klientai galės įsigyti prekes ar paslaugas, kurių vertė siekia iki 10 000 litų ir už tą suteiktą paslaugą galėsite atsiskaityti iki 3 metų. Su pirma, žmogus turi būti dirbantis, gauti pastovės pajamas ir atitikti kitus mokumo kriterijus, kad žmogus nebūtų skolingas šiuo metu, kadangi mes tikrinam duomenis apie besikreipiantį asmenį taip vadinamam skolininkų duomenų bazėje. Ir na, jeigu žmogus yra skolingas kitom įstaigom, pradedant nuo telekomunikacijų ar tai bankų, tai na, tokiu atveju tas žmogus negalės pasinaudoti paslauga. Paslaugos sąlygos yra 8% metinių palūkanų norma, netaikomas nei sutarties sudarimo mokestis, nei tvarkymo mokestis, išskyrus draudimo kaštus. Ir lyginant su kitomis finansavimosi paslaugomis, perkant paslaugas ar prekes išsimokėtinai, na, šios sąlygos yra vienos geriausių rinkoje. Ši pirkimo išsimokėtinai paslauga suteikiama General Financing partnerių medicinos įstaigose bei bendrovės klientų aptarnavimo skyriuose. Kurios įstaigos išsimokėjimo paslaugą teikia, galite sužinoti interneto svetainėje www.medlizing.lt. Daugiau apie šią naują paslaugą kitoje laidoje.